Sveiki šauliai, sveikinu su jumis iš mūsų namų šaudyklos Medeina, kurioje jums bus suteiktos visos šaudymo paslaugos, o jeigu pavargsite nuo šaudymo paslaugų, mielai jūsų lauksime mūsų spa oazėje. Na, o ką, mūsų šiandien dienos tema yra kuprinės. Daug sulaukiu klausimų, ypač iš pradedančiųjų šaulių, kurie nori žengti pirmus žingsnius į mūsų PRF, PRS šaudymo sporto discipliną. Ką pasimti varžybas? Tai kuprinė. Pirmas pagrindinis dalykas, mes pasiemam kuprinę, pasiemam trikojus. Apie trikojus jūs galite pažiūrėti mūsų pačiam pirmam video. Kelias į pasaulio čempionatą. Taipogi noriu priminti, kad esu kandidatas Lietuvos rinktinės išvyko į pasaulio čempionatą, kuris vyks šių metų rugpjūčio 17-24 dienomis Didžioji Britanija Birmingeme, o mes pradedam apie kuprinę. Čia galėjo nuskambėti jūsų firmos reklama. Tai kuprinė yra, dėl ko mano pasirinkimas buvo, netinka paprastos kuprinės. Kas tai yra paprastos, tai kur atsisega ir vienas daiktas dedasi ant kito ir taip gaunasi makalinė. Kupriniai pašaulį, čia ir mano subjektyvi nuomonė, turi būti atsidaryti antvožas. Taip vadinamas vienas skyrius, kad jis būtų, atidarote vieną skyrių ir jūsų visi daiktai vienoje vietoje. Tai ką mes čia dabar turim, ne? Tai galim pradėti, kas pagrindinė mūsų reikalinga varžybų. Tai žiūronai. Žiūronai reikalingi mums tam, kad susirastume mes taikinius. Toliau eina toks dėklas, kuriame aš laikau tolimatį. Pas mane tolimačiai du, tai vienas su žiūrono tolimati, kitas atsarginis tolimatis, kaip etaloną aš skaitau leiką. Ir toliau pagrindinis šaulio atributas, kas reikalinga, tai aišku, be jo neįsivaizduojame. Tai yra metijos stotelė su balistiniu kalkuliatorium, tai naudoju Kestrel. Galite naudoti ir kitų, pilnai tinka jūsų telefone balistiniai kalkuliatoriai, tik tada reikia turėti vėjo stotelę kažkokią, kurių yra dabar begalės. Aš kaip varžybų organizatorius dar vežiojusiu timerį. Ir timeris man gerai ir treniruotėm, ir kada reikia patisijauti. Tai būtų tiek šitam dėklę. Ir aišku, pagrindas yra, visi atsidaro, viskas vienoje vietoje, tai yra mūsų maišai. Tai maišų vežiojusi keletą, nes nebūna vieno universalaus maišo, sakykime. Dažniausiai dabar varžybų organizatoriai prigalvoja visokiausių įmantrių barikadų, kur galim tekti išnaudoti įvairių ir įvairiausių maišų. Tai taip, apie maišus jūs galite pažiūrėti taipogi mūsų video. Ten išsamei mes pasakojame, kokie maišai yra, kam jie skirti. O toliau mes einam prie kuprinės. Atsidarius kuprinę, jūsų visa įranga jums tiesiai po rankom stovi. Tai, kaip ir minėjau, maišai telpa, žiūronai, tolimatis, įsidedu viską į kietus dėklus, kad įrangą vis tiek reikia saugoti, įranga brangi, kad jos nesukult kažkaip, tai susidedam, susipakuojam, atėjus į varžybas, viskas vienoje vietoje ir labai patogu. Dėl to yra tokio tipo kuprinės, dėl ko yra patogios, dėl to, kad jūs atsidarote ir pasidedat viską vėl taip, kaip išsitraukėte. Ne taip, kaip tos kuprinės, kurios mes pripratę naudoti kaip kuprinės, kur vieną traukiam, kitą metam ant viršaus. Taipogi dar kuprinėje pas mus yra rūbai nuo lietaus, nes oro sąlygas Lietuvoje, žinote, kad dažniausiai keičiasi. Taipogi vežiojausi ginklo irgi apvalkalą nuo lietaus. Viskas čia sudėta yra ir užsisega, susipakuoja. Šitą skyrių mes paliekam ramybei. Viskas susegę, susidėję, susitvarkę. Čia yra vieno žmogaus kuprinė, sakykime, mes jeigu važiuojame su roku, tai dedamės, turim didelę kuprinę, bet irgi tokia pat principų.
kur irgi 2 žmonių susideda, bet kadangi vykstam į pasaulio čempionatą ir nežinome, ar mes šaudysim vienam pogrupį, ar mums reiks išsiskirti, nusprendėm, kad pasimsim 2 tokio tipo atskiras kuprinės. Tai va, na, o čia dabar pas mus yra jau sekantis skyrius, tai šitam skyriui mes naudojam visą pagalbinės priemonės. Tai mūsų yra, taip sakykime, organizeris, kur vis stovim balistiniai visi duomenys, markeriai sudėti, taip toliau yra taip vadinami paruoštukai, kur ant jų mes rašomės taikinių eiliškumą, taikinių pataisas balistinės, tai turime jų ne vieną, kelias iš karto pasidarė 4, tai kalbant, kur jų gauti, tai pats paprasčiausias dalykas, nueinate į kanceliarinės prekės, nusiperkate plastelinui lipdyti lentelę, jas susipjaustote, užsiklijuojate velcro ir sėkmingai naudojate. Tai va, kad nereikėtų su markeriais, tai mes naudojam paprastą statybinę juostą, išsipjaunam pagal tą juostą ir puikiausiai naudojam varžybų metu. Jeigu nenorite užsimti darbščiųjų rankų būrelių, tai mūsų PRS Lietuvos čempionato vieno iš rėmėjo Koltak EU, jūs galite įsigyti šitą visą komplektą. Tai vat tiek. Dabar, ką mes dar naudojame, tai vat šitoj irgi turime tokios pat užvalkalus kupriniai apsaugoti nuo lietaus. Užsitraukia, lietui lyjant, viskas, jūsų inventorius visiškai saugus ir sausas. Ką dar mes naudojame, taip, kas čia mūsų čia gamykliškai įdėta Camelback'ui, bet aš čia laikau kelnes nuo lietaus, nes, žinote, mūsų sportas, tai tenka visokiam nestabiliom pozicijom šaudyti, tai mes grunto nesirenkam, tai vat galima ir taip. Toliau, kaip jeigu pastebėjote, kas skaitote varžybų knygas, yra ten punktas vienas, gera turėti. Tai gera turėti užkandžių ir gėrimų. Tai va šitoj kupriniai man labai patinka irgi, kad mes turim irgi nemažą visą litrą izotoninių gėrimų, kuris esant troškuliui jums gali numalšinti. Tai va, visada praverčia turėti savo kažką tai maisto, savo gėrimą. Ir nors šios dienos pas mus gan aukšto lygio varžybos ir organizatoriai pasistengia jūs pagirdyti ir pamaitinti, bet savo vis tiek reikėtų kažką tai turėti. Tai vat tiek, kas sudaro šaulio kuprinę. Taipogi, aišku, dar paminėsiu, kad diržas galim, tai šitą diržą aš naudoju taip pat meteo stotelį įsidėti šitą pančio. Taip pat Lekermanas labai reikalingas daiktas, ypač strigimam kažkokiem, tai tūtom iškrapštyti. Visada pas mane pridėtas ant trusiuko, kad nepamesčiau per tą skubėjimą. Naudoju Matuza Tactical greitolytę, čia lietuviai greitukė ir diržą Matuza Tactical, sakyčiau, vienas iš geriausių, ką esu turėjęs, tai jeigu neklystu, siaurukas, man atrodo, kad vadinasi, o čia irgi mūsų rėmėjo Karo Tactical, irgi jų dėkliukas, man labai patinka, kad tilpa meteo stotelė, piniginė ir dar galime snickersą įsidėti. Tai vat, su ta linksma gaida ir baigsiu aš mūsų šios dienos neilgą video apie šaulio sportininko kuprinę. Dėkui.